žinotų apie būtent Šaolino vienuolyną, tai visų pirma, kad jis įkurtas maždaug prieš 1500 metų jau ir turi tikrai gilią istoriją. Ir tai yra visų pirma dzen budizmo vienuolynas. Bet kadangi vienuoliams ir teko gintis nemažai ir padėti ginti aplinkinius gyventojus, tai taip jau susiklostė aplinkybės, kad jiems teko mokytis ir kovos menų. Ir pats Šaolino vienuolynas tokiu būdu tapo ir daugelio kovos menų turbūt pagrindinių lopšių, iš kur kilo labai daug skirtingų po to kovos menų. Ir šiuo metu Lietuvoje taip, kaip ir Margarita minėjo, yra, reiškia, vienintelis Pabaltijo šalyse oficialus klubas ir atstovai, tai yra asociacija Šaolin. Ir jų atstovai kiekvienais metais turi galimybę tobulintis, važiuoti būtent į Šaolino vienuolyną ir tenais kelti savo kvalifikaciją ir gerinti savo įgūdžius. Tai daug labai nekalbėsiu pradžioj, kviesiu visus truputėlį pajudėti, pabandyti įgauti, pagauti tuos judesius, nes Šaolino kovos menas, jisai turbūt skiriasi nuo dabartinių daugelio menų tuo, kad tai yra pilna sistema kovos menų, kuri turi labai daug visko. Nu, ką tai reiškia pilna, tai jeigu, sakysim, paimsime kokį dziudo, tai yra tik tais metimai. Jeigu paimsim kokį taikvando, ten pagrindė kojomis technikos. Jeigu boksas, tai tik tais rankomis smūgiai. Tai Šaolino technikoje kovos mene yra visos technikos naudojamos. Ir metimai, ir kojų smūgiai, ir rankų smūgiai. Taip pat, kas yra labai svarbu, žinant, treniruojantis tradiciniais kovos menais, tai kad visų pirma yra labai akcentuojamas bendras fizinis pasiruošimas. Ir tik tais žmogus, kuris yra geroj fiziniai formoj, gali išmokti teisingus judesius. Tai reiškia, kad jisai turi būti ir fiziškai stiprus, jo raumenys pakankamai tvirti. Ir turi būti lankstus, reiškia, turi būti ir elastingi visi sąnariai, tam, kad galėtų atlikti judesių įvairovę visą ir tuos judesius atlikti teisingai. Na, o šitie dalykai be abejo susiję ir su mūsų sveikata, nes treniruojantis tradiciniais kovos menais, vienas iš principų, tai pačios treniruotės turi gerinti mūsų sveikatą ir savijautą. O ne atvirkščiai, nes žinome, kaip žinome, sporte dažnai būna aukojame sveikatą dėl sportinių rezultatų. Tai šitam stilyje tokio dalyko mes nepropaguojam, o atvirkščiai stengiamės, kad tai būtų gerinimas. Tai kviečiu įsijungti iš tikrųjų kameras, jeigu kažkas galėsite, bandysite pakartoti, bus tikrai smagiau visiems, bus daugiau draivo, tai būčiau labai dėkingas, jeigu bent keli įsijungtumėt kameras, nes žinau, kad ne visi to norės. Bet kuriuo atveju mes tuomet atsistojame ir pabandysim šiek tiek susipažinti artimiau, ne tik teoriškai, bet ir praktiškai. Tai visos bet koks tradicinis kovos menas prasideda nuo ritualo, nuo pasisveikinimo, nuo namaste. Tai kada mes sujungiame būdų delnus, tai yra budistinės ritualas ir rytuose yra priimta tradicija tokiu būdu sveikintis ir parodyti pagarbą vieni kitiems. Taigi, namaste visiems, galim trupučiuką ištrinti delnus, patrinti pirštus, išmasažuoti, tam, kad po dienos darbų visi truputėlį persijungtume, atsigautume ir šiek tiek susikauptume, susikoncentruotume, ištrinam šiek tiek, patrinam ausis, pamasažuojam, kad būtų kraujotaka į mūsų smegenis. Puiku, labai gerai. Na ir pabandome iš karto kelis tokius koordinacinius pratimus, tai mes paėmėm pradžioje, reiškia, padarome delną, teisinga, tai reiškia, visi pirštai kartu ir nykštį mes taip pat prispaudžiame šalia. Tai yra teisingas delnas. Ir šitoje vietoje mes pabandome prasukti į vieną pusę, pradžioje kelis kartus, prasukti į kitą pusę. Labai gerai. Ir dabar pabandome tai padaryti po vieną ranką. Ir šitoje vietoje mūsų tikslas yra išjausti pilną amplitudę, kad riešas ir atsilenktų, ir užsilenktų. Taigi pilną judesį, atkreipkite dėmesį, kad dirbtų. Tuomet išvengsime ir kompiuterinio riešo sindromo ir turėsime lankstų riešą. Puiku, delnus sujungiame, truputėlį paspaudžiam žemyn, kad pratemti riešus, pratemti riešo sąnarį, padarome pirštus nuo savęs ir alkūnės į priekį. Irgi taip pat truputėlį patempiam. Jaučiam tempimą dilbio dalyje. Puiku, rankas atpalaiduojam. Ir vienas žaidimas trumpas, vienas riešas sukasi į priekį, kitas atgal. Atkreipkite dėmesį ir pasižiūrėkit, kad jį tikrai būtų. Nebūtų į priekį, nebūtų atgal. Vienas pirmin, kitas atgal. Na, pabandom susigaudyti.
atpažinti, kur yra kas. Taigi, čia yra pirmoji koordinacinė užduotis jums. Truputėlį pajudinam alkūnės į vieną pusę, nes nuo smūgių dažnai būna, jeigu gerai mes neapšylam, nepadarom gerų paruošiamųjų pratimų, yra didelė tikimybė gauti traumas. Ir dabar pabandome tą patį judesį sujungti jau su gynybos forma. Taigi mes užsidengiam vieną ranką, kitą ranką pačioj gynyboje lieka. Ir atliekam tą patį judesį po vieną ranką, bet jaučiam, kad mes užsidengiam. Vienoj pusėje užsidengiam, kitoj. O alkūnė daro nesustojamą ratą. Ir tokiu būdu mes mankštiname. Šitoj vietoj mes ir galim pajausti skirtumą tarp paprastos gimnastikos ir kovinių veiksmų. Ir kada vienas ir tas pats veiksmas, dabar sukame alkūnės į kitą pusę, vėlgi alkūnė sukasi ir mes užsidengiam vienoj pusėj, užsidengiam kitoj pusėj. Dvi rankos prispaudžiam, užsidengiam ir tas pats į kitą pusę. O čianais, kelis kartus pajudinam, puiku. Rankas ištempiam į šalis ir visi mes daug dienos metu susikuprinam, tai mūsų dienų irgi bėdos, ištempiam rankas ir pabandom padaryti tokį aštuonetą. Viens, du, susisukam. Tiesiog rankos tiesios, viena ranka iš viršaus, kita ranka iš viršaus. Viena ranka iš viršaus, kita. Ta pati pabandėm į kitą pusę. Viens, du. Ir šitoje vietoje mes turime pajausti judesio plokštumą. Ir tokį pat principą, kad viena ranka leidžiasi, kita kyla. Kad abi dvi rankos yra sujungtos. Rankas truputėlį atpalaiduojam. Ir tą patį veiksmą pabandom sujungti, reiškia. Vienoj pusėje mes darome iš viršaus, nesustojame, kitoj pusėje gaunasi jau iš apačios. Čia vėlgi koordinacija gausis. Iš viršaus ir iš apačios. Iš viršaus, iš apačios. Na ir besitobulindami mes išmoksime tai daryti į laisvai, greitai ir kad jaustume daugiau inerciją, o ne jėgos principą. Nenaudodami jėgos. Kitas pratimukas paimame, įsivaizduokit, kad ant delno paimėte pjalą su arbata arba su vandeniu. Ir šitoje vietoje mes stengiamės neišpilti vandens ir susukam ranką iš vienos pusės, darome tokį aštuonetą. Jeigu užsiminėjote tai čia, tai turbūt ir labai panašus yra naudojamas veiksmas, tai jūs turite visuomet jausti, kad delnas yra viršui ir jeigu turite vandens, turite juo neapsipilti. Kaip į vieną pusę, tą patį veiksmą darome ir į kitą pusę. Į vieną ir į kitą. Taip, ir judesys yra nenutrūkstamas. Puiku, tą patį padarom su kita ranka kelis kartus. Delnas žiūri į viršų. Ir mes darome aštuonetą. Į vieną pusę ir tas pats į kitą pusę. Na, puiku. Ir dabar jau mes, manau, galim padaryti visą veiksmą, kaip jis turėtų atrodyti tradiciniai formai. Taigi, ranka mūsų, mes delną, vieną ranką laikome prie šono, mes turime dvi pjalas vienu metu ir vieną ranką tempiame, šito vietoj ištempiam visą kūną ir perdodame pjalą į kitą ranką, ją apsukome ir vežame į kitą pusę. Perdavėme į kitą ranką, apsukome ir tempiame. Apsukom ir tempiamės. Ir kelis kartus kartojame, stengiamės, kad delnas visuomet žiūrėtų tik tais į viršų ir neišpiltume įsivaizduojamo vandens. Na štai, puiku. Tikiuosi tie, kurie bandot, kažkas pavyko, rankas atpalaiduojam. Trupučiuką prasukam klubus, nes tikiu, kad čia nemažai sėdėjome. Tai kad nebūtų paskiau nereikalingų pojūčių kūne. Na ir kaip žinote, truputėlį koją prasukam, pakartojam, greitai mes per sąnarius pramankštinam kelis kartus vieną kitą. Ir aš truputėlį duosiu bendrą idėją dar apie tai, kaip kovos menas aplamai ugdo ir charakterį mūsų. Tai pirmas dalykas, turbūt vienas svarbiausių charakterio savybių daugam, tai yra kantrybė. Tai tam, kad aplamai kažką tais pasiekti, mes turime pakankamai kantriai įveikinėti sunkumus ir uoliai dirbti. Tai šitoj vietoj mes kiekvienoje treniruotėje susidurime su
tokiu poreikiu. Ir mes prieiname visą laiką iki savo ribos ir ją stumėme šiek tiek į priekį. Kokiu būdu tai daroma ir labai greitai galime pajausti, tai yra bazinės, paimsim bazinės stovėsinas. Taigi visi kovos menai prasideda nuo stovėsinų, tada mokome smūgių rankomis, po to smūgių kojomis, po to metimai ir šuoliukai įvairūs. Taigi, pastatome kojas tiesiai ir mabų stovėsiną, vadiname arklio raitelio stovėsiną, mes pritupiam taip, kad kojos būtų arti horizonto. Ištiesiam rankas ir pabandome išstovėti tiesiog, nu, tarkim, pusę minutės. Bet nugara turi likti tiesi, rankos prieš save ir pabandome skaičiuoti iki 30 neskubėdami. Ir išlaikyti pusiausvyrą. Jūs pradėsite jausti, kaip pradeda svilti kojų raumenis, norėsit iš karto kažką tais judėti, krapštytis, iš karto išsisukinėti. Ir va šitoj vietoje mes sustojame. Vienas dalykas, tai pas mus dirba kojų raumenis. Antras dalykas, labiausiai dirba mūsų protas. Labiausiai dirba mūsų smegenis, nes jos nori išsisukti iš darbo. O mes turime laikytis disciplinos, turėti kantrybės, nes žinome, kad tokiu būdu mes stiprinam kojas. Tokiu būdu mūsų stovėsinos tampa tvirtesnės. Tokiu būdu mes stovime stabiliau. Ir tokiu būdu mes treniruojame ne tik tais kojas, bet ir savo charakterį. Ir tai yra ir uolumas, ir yra ir treniruojama kantrybė. Atsistojam, tikiuosi, kad kojas jau pradėjo svilti. Ir kaip žinote, šaulyno vienuolinė yra vaikai, maži, jie stovi beveik valandą laiko tokioj stovėsinoj, tai manau, kad mes jau po poros minučių tikrai pajaustume tą azartą ir skonį. Na ką, kitas dalykas, kas yra labai svarbu, tai mes turime susipažinti mokydamiesi judesius bazinės stovėsinos. Tai yra mabu, kitas stovėsina, sekant yra gumbu, ilgas stovėsina. Taigi mes sulenkiam koją, pasisukom ir pabandom padaryti kelis posūkius. Hip, pasisukom, or, į kitą pusę, sang. Ir dabar stengiamės taip, kad galinė koja 45 laipsnių kampu pėda žiūrėtų į priekį, kelis būtų maksimaliai tiesus, o priekinės kojos kelis sulinktų iki kojos pirštų. Nugara tiesi ir rankas laikome. Turi vėlgi jaustis, kad įsitempia šlaunų raumenis. Taip, dar kartelį, pasisukom, ar, puiku, kojas atpalaiduojame. Ir sekantis, truputėlį mes greitai prasibėgam per stovėsinas, kad suprastume, ten kiek yra didelio įvairovė judesių. Yra vadinama pubų stovėsina, tai mes atsistojame ir įtupiam žemyn kiek galima. Tai gausis jūsų žinomas įtupstas, kada mes pilnai pritupiam ant galinės kojos ir pabandom pernešti svorį ant kitos kojos. Ir taip kelis kartus. Viens, tai yra ir tempimas vienu metu, ir tas pats stovėsinas, kojų stiprinimas bei visų kojos sąnarių mobilumo gerinimas. Gerai, dar kartelį, puiku. Tai su ilgom stovėsinom būtų tiek, tada yra trumpos stovėsinos, tai yra suibu, kada mes atsistojame ant vienos kojos ir kitą koją per dvi pėdas nuo kulno pastatome į priekį. Visas svoris lieka ant galinės kojos. Nugara turi išlikti vėlgi tiesi. Pat ir mes atsistojame į stovėsiną. Mes galim čia stovėti. Vienoje pusėje lygiai tas pats į kitą pusę. Taigi yra, mes turim labai gerą stovėsinos yra skirtos tam, kad mes pajaustume savo svorio centrą ir pradėtume jį valdyti. Nes aš galiu prieiti, galiu atsitraukti, galiu dar daugiau atsitraukti, galiu nueiti atgal po to ir šitam reikia pajausti būtent patį svorio centrą mūsų. Sekantis stovėsina būtų siaubu, tai kada mes susisukam, jeigu mes stovime, mes galim sukryžiuoti kojas ir kojos kryžiuojasi taip, poliso stovėsina, kad mes atsisėdame ant galinės kojos kulno. Šitoje vietoje irgi labai daug kas turi bėdą pas ką sąnariai neleidžia. Tai va, mes susisukam į vieną pusę, galim atsistoti, susisukti tas pats ant kitos kojos, lygiai taip pat prisėsti. Ir turime dubenį pasodinti ant galinės kojos kulno. Keliai susikryžiuoja, nugara lieka tiesi. Puiku. Kojas atpalaiduojam. Na, va, atlikus kelias stovėsinas, mes jau ir jas gerai pramankštiname. Sekantį temą, tai būtų jau yra baziniai pratimai, susiję su smūgiais, su puolimo ir gynybos judesiais. Tai vienas iš šaulino principų yra smūgis, kad judėtų trumpiausia linija. Ir mūsų tikslas
yra, daugelis matėte ir kituose kovos menų stiliuose, kada yra atliekamas tiesų smūgis. Tai tikslas mūsų yra, kad mes pajaustume kaip kumštis nuo vieno taško, kuris yra prie dubens, iki galutinio smūgio taško judėtų tą pačią liniją visą laiką. Kiek galima trumpesnių kelių ir tiesi linija, jeigu įsivaizduojame fizikinį dėsnį, tam, kad mašina ar kažkoks objektas įgautų pagreitį, jisai turi judėti tiesiai. Tada jisai gali greitėti ir gali išvystyti maksimalią jėgą. Pabandom pakartoti smūgį kelis kartus. Ip. Pradžioje neskubam ir turime jausti, kad ranka stumiama alkūnės. Ar. Sang. Si. U. Liu. Ci. Pa. Dziu. Ši. Ir dabar tikslas būtų mūsų, jeigu tai paversti ne judėsi, paversti smūgiu, mes turime išgeneruoti sprokstamąją jėgą. Tai reiškia, mūsų dubuo turi ranką iššauti. Ir smūgis turi atrodyti iš šenais, kad jis... Ir tokiu būdu mes išgeneruojame. Ir kitas labai svarbus dalykas, čia yra ir saugumui, ir teisingai technikai, alkūnė lieka vos, vos sulenkta. Mes ranką ištiesėm kiek galim toliau, bet alkūnė turi šiek tiek potencialo atgal, kad netiduot sąnario iki galo. Na ir pabandom dabar išmesti ranką su sprokstamąją jėgą. Tai yra visiškai kita savybė, negu darant lėtai judesį. Pasirašėm. Ir hip. Op. Sang. Si. U. Liu. Si. Pa. Ziu. Ši. Na štai. Kitas variantas, mes trumpai pasibandom atsistojami abu stovėsime, padarome kumštį vertikalų. Aš kaip sakau, kad būtų lengviau išmokti yra kaip laikas. Taip, ir mes darome smūgį, bet nykštį žiūri į viršų. Na ir kelis kartus. Hip. Išmest ranką. Ar. Alkūnė lieka pačioj. Sang. Si. Wo. Liu. Puiku. Tas pats yra ranka jėtis, kada mes darome smūgį jau pirštais. Taigi išlaikome delną tokį, kaip mes kalbėjom, kad visi pirštai lieka kartu. Ir mes darome smūgis ir pirštais įdūrėm ir alkūnė šiek tiek grįžta. Ir hip. Ar. Sang. Si. U. Liu. Cip. Pa. Dziu. Ši. Puiku. Visuose šituose smūgiuose yra vienas svarbiausių dalykų pajausti tiesiai judėjimo liniją. Ir tuomet ją įgeneruoti visą kūno svorį. Tada mes turime tai sujungti. Važiuojame toliau ir pabandom, tu padarome kovo, šaulino kovos menuose. Jeigu kažką žiūrėjote filmus ar video kažkokius, visą laiką matote, kokie yra lankstus ir kaip jie treniruoja tą lankstumą. Tai yra įvairūs kojų mostai. Tai pabandom padaryti tiesiog kelis. Tai vienas iš populiariausių yra džantitui, tiesiai mes darome mostą ir pabandom iškart tradicinę formą priimti. Taigi viena koja priekį kita gale, rankas padarome prie šono ir tą koją, kuri gale, tą kumštį pakeliame viršų. Padarome gynybą. Ir ranka darome mostą žemyn, o koja kyla tuo metu į viršų. Ir gaunasi mostas, koja grįžta atgal. Taigi turim suderinti iš karto ir ranką, ir koją. Ir padarom po 5 kartus. Ip. Ar. Sang. Si. U. Pakeičiam ranką, pakeičiam koją. Ip. Ar. Sang. Si. U. Puiku. Sekantis variantas yra vaibai tui, kada mes darome mostą jau ratu. Taigi atsistojam dažniausiai mes į poziciją, kada ištempiam pečius, rankas į šalis ir koja mūsų turi judėti ratu. Reiškia, jinai pradžioje eina į vidų ir paskiau daro mostą ratu. Tam, kad mūsų klubų sąnarys būtų maksimaliai paslankus. Pabandom kelis kartus. Į. Ar. Sang. Si. U. Pakeičiam koją. I. Ar. Sang. Si. U. Na ir tradiciniai formai mes naudojame tokį pliaukštelimą.
Taigi atsistojam čianais ir tuo metu, kai koja mūsų yra pačiam aukščiausiam taške, mes grūdiname ir delną, treniruojame jį tam, kad jis būtų kaip kovinis įrankis, jis turi būti užgrūdintas ir nebijoti skausmo ir turėti būti pakankamai stiprus tam, kad jisai galėtų būti kaip kovinis ginklas. Taigi, tuo metu, kai darome mostą, mes su analogiška ranka darome pliaukšlimą per pėdą. Atrodo čianais. Na ir pamanom kelis kartus. Hip. Ar. San. Si. Uo. Ir tas pats su kita koja. Hip. Ar. San. Si. Uo. Puiku. Kojas laisvai. Atsipalaiduojam. Taigi, tokių mostų yra pakankamai daug. Ir pabandome mes jau pereiti po mostų, mūsų kojas ištreniruojami sanariai taip, kad mes galėtume jau kontroliuoti teisingą judesį. Taigi, vienas iš smūgių yra tantui, tai yra smūgis iš apačios. Mes jį dabar ir pabandysime. Rankas laikome prie šonų, nugarą tiesi. Keliame kelį į viršų, įtempiam kojas pirštus, smūgiuojam iki horizonto ir koja grįžta atgal. Į. Ar keičiam koją. San. Si. Uo. Liau. Si. Pa. Ziu. Šip. Sekantis smūgis būtų tantui. Tai yra jau stumimas su koja. Mes darėme smūgį iš apačios. Dabar darome tiesų smūgį tiesiai. Į priekį kaip stumimas. Hip. Ar. Sang. Si. U. Liu. Si. Pa. Dziu. Ši. Puiku. Ir pabandome dar padaryti bientui. Tai yra šoninis smūgis. Taigi mes atsistojame, pabandome jį sujungti jau su judesiu, kad būtų šiek tiek smagiau. Viena koja mūsų stovi prieki, kita gale. Mes prieiname. Darome smūgį į šoną ir grįžtam atgal. Ir tokiu būdu kartuojame. I. Ar turime stengtis, kad smūgio vektorius eitų į šoną. Sip. Uo. Liau. Gerai, pakeičiam koją. Hip. Ar. Sang. Uo. Liau. Puiku. Kojas laisvai. Na ir tuo metu, kai mes jau jaučiame, kad organizme šiek tiek susikaupė įtampos ir mums reikia atsipalaiduoti, padaryti persikrovimą. Taigi mes darome jau iš cigūno, turbūt daug kas žinote, darome kvepavimą. Taigi mes įkvepiam į viršų. Ir su iškvėpimu atsipalaiduojam ir ištempinėjam kvėpavimą, kiek galime. Įkvėpiam. Puiku. Na ir pabandome dabar paimti dar kelis grinai tradicinius šaulino judesius, junginukus. Ir vienas labiausiai atpažįstamų iš jų, tai yra mabu danbieni ir gumbu sesini, kuriuos mes labai daug kur naudojame ir jie labai daug kur matome. Taigi mes stojame tiesiai, atsistojame į mabu ir stumiam rankomis į šalis. Rankos riešas, alkūnė petys ir kita ranka turi būti vienoje linijoje. Ir mes stumiame ne atgal, o stumiame tolyn nuo savęs į vieną ir į kitą pusę. Ir taip visą tą veiksmą turime sujungti su kojų judesiais. Taigi atsistojame į mabu, rankas paruošiam ir pabandame. Į viens ir rankos į šalis du. Ar viens ir du. Į kiek turite erdvės, tiek ir išnaudojate. Ar. Į. Ar. Gynyba. Ir po to veiksmas. Gynyba ir po to veiksmas. Užsidengiam už rankų, alkūnę stengiamės sujungti ir į šalis.
Ir po to šitą veiksmą atliekame jau stipriai, galingai, taip kaip mes galim. Turi įsitemti ir kojos, ir nugarą, ir tiesinam savo viršutinę nugaros dalį. Pasirašėm ir kelis kartus kartojame stipriai. Hip. Ar. Ta. Si. Wo. Liu. Si. Pa. Ar. Atsipalaiduojam. Manau, kad jūs jį pagavot, supratot ir tikrai atpažinsite ateityje. Na ir pabandome sekantį, tai yra gumbų sesinį. Yra šiek tiek sunkesnis koordinaciškai, bet labai panašus. Taigi mes vėl atsistojame į mabu stovėseną, padarome rankas į šalis ir susisukam taip, kad priešinga ranka žiūrėtų į priekį, o galinė ranka, tarsi mes būtume bačką apkabinę, susukta atgal. Ir žiūrime į galinę ranką. Ir žingsnis lygiai toks pats. Padarėme gynybą ir sukamės į gumbų ir rankas stumėme į šalis. Tokiu būdu mes treniruojame nugarą, pusiaują ir stipriname stuburo, aplink stuburo esančius raumenis. Į. Ar. Pas ką vietos mažai, jūs galite tai daryti tiesiog vietoje. Aš dabar darysiu, kaip jūs darytumėt. Ir susisukame į vieną pusę. Grįžtame ir sukamės į kitą pusę. Sukame, grįžtam ir vėl sukamės. Grįžtame ir susisukam. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Ir dabar viską tą patį padarome jau greitai, stipriai. Visus judesius mes mokydamėsi atliekame lėtai, ramiai, sudėliojame pačią judesio takus, kelius, o po to atliekame judesį jau greitai, stipriai, su maksimum savo energijos. Pasirašėm. Eip. O. Sam. Si. Wu. Liu. Si. Pa. Ziu. Ši. Puiku. Rankas atpalaiduojam. Atsipalaiduojame. Padarome kvepavimą. Mes įkvepiam. Ir iškvepiam. Dar kartą įkvepiam. Ir iškvepiam. Puiku. Na, pabandome paimti jau arčiau eisime tą olų, tai yra judesio kompleksų junginių, kuriais treniruojama yra technika, į kuriuos yra įpinta daugybė įvairiausių technikų, taktikų ir įvairiausių tokių ypatybių, principų, kuriuos mes atidirbame būtent tai stavolų, treniruodami tuo stavolų. Ir vienas iš jų yra keturių žingsnių kumšis, Sibucuan. Taigi mes darome su ranka blokas į šoną, pasisukome smūgis. Blokas į šoną, stovėdami mabu, sukamės į gumbų, smūgis. Ir po to priekinę koją mes pritraukiam ir vėl žingsnis į šoną. Blokas, smūgis, blokas, smūgis. Vėlgi koją pristatėm, pakeitėm kryptį. Blokas, smūgis, blokas, smūgis, pakeitėm kryptį. Vienas, du, trys, keturi ir grįžome į pradinę poziciją. Taigi pabandom padaryti kelis kartus į vieną pusę ir pabandysime sukoordinuoti veiksmus į kitą pusę. Čia turbūt vienas iš tokių ypatybių judesio yra tai, kad mes pritraukėme koją ir pastatome kitą. Tai va tas judėjimas mums ir leidžia padaryti veiksmą greičiau, negu mes darytume tiesiog stovėdami, bandytume perkelti pilnai padaryti žingsnį. Šitoje vietoje yra tas techninis turbūt, galima sakyti, paslaptis ar elementas, kuris leidžia mums tą veiksmą atlikti sekundės dalimi greičiau, negu darytų priešininkas mūsų, kuris to nemoka. Taigi, pasirašėm. Atsistosiu taip, kaip stovite jūs, kad būtų lengviau sukoordinuoti. Pradedame su kairę ranką blokuoti. Į. Ar. Į kitą pusę. Į. Ar. Kuri ranka liko, jinai dabar darys bloką. Priekinę koją pristatom, galinę koją žingsnis atgal.
Perstatėm. Ir į ar. Į ar. Perstatėm. Į ar. Perstatom. Į ar. Perstatom. Į ar. Perstatom. Į ar. Perstatom. Į ar. Ir dabar tą patį veiksmą pabandome jau padaryti šiek tiek stipriau, įdėdami ekspresijos, įdėdami jėgos ir sustiprinami kvepavimą. Nes tuo metu, kai mums pasidaro sunku, tuo metu, kai mūsų protas jau pradeda plaukėti ir nebesikoncentruoti dėl nuovargio atsirandančio, mes turime pradėti kvepavimo pagalbą, jį sutelkti. Kvepavimas yra tas ryšys, kuris yra nuo išorės mums duoda galimybę sugrįžti į mūsų vidų, sukoncentruoti dėmesį ir padaryti veiksmą maksimaliai efektyviai. Tai jeigu žinote, kai supykom reikia padaryti 10 kvepavimų ir jūs nusiraminsite ir tada galite kalbėti, tai tuo metu, kai jūs pavargsite ir vyksta treniruotė, mes turime susitelkti į kvepavimą, mes turime jį kontroliuoti ir tuomet mes galėsime tą treniruotės laiką išnaudoti maksimaliai efektyviai. Pasirašėm ir pabandysim. Or. San. Si. Wo. Lu. Si. Puiku. Atsipalaiduojam. Na, tikiuosi, plius minus jūs pagaunate idėją. Ir sekantį, ką aš norėčiau, kad mes pabandytume, tai jau eitume prie vadinamo Tao Lu principo. Tai Tao Lu tai yra kompleksai, tai yra technikų rinkinys, kuris apjungia ganėtinai daug. Tarkim, tai gali būti 50, gali būti 100, iki 300 judesių apjungtų nustatytą eilės tvarką ir juose yra užkoduota labai daug įdomių dalykų. Kai kur vadinama, kad netgi kai kurie iš Tao Lu yra kaip meno šedevrai ir juose yra labai daug įdėta informacijos, nes juos treniruojantis, mes galime po truputėlį atkapstyti, ką sukūrė žmogus norėjo juo pasakyti ir ką norėjo juo parodyti. Ir yra paprasti vubucuan, sakysim, kurios atlieka ir skirtingos ušų mokyklos, bet yra ir grinai šaulinio technikos, tai viena iš jų yra Xiao Hung Cuan, tai mes jį ir pabandysime. Padaryti nedidelį gabaliuką. Taigi, pabandom kartu. Aš stovėsiu turbūt pradžioje kaip jūs, kad jūs galėtumėt pagauti veiksmą. Taigi, mes pabandom įkvepiam. Visą laiką pradžioje mes atliekame kvepavimą tam, kad subalansuoti savo emocinę būseną ir nusiteikti tam, ką mes darysime, kad atliktume veiksmus maksimaliai efektyviai. Ir po to eina pasiruošimas, vadinamas jubei, kada mes atsistojame ir pas mus yra iškart paruošiamoji būsena, akis užsidega ir mes esame pasirengę vykdyti sekančius veiksmus. Aha, girdžiu, kažkas irgi su manim kalbasi jau. Labai smagu, bet ne visai girdėjau, ar kažką man sakė, ar ne man. Taigi, iš anais mes pradžioj rankas sujungiame. Ir pabandome padaryti paruošiamąjį judesį. Ir iš anais mes atliekame bloką, rankos apsigynėm ir atliekame smūgį. Po to mes judam žemyn, pritraukiam rankas, vėl darome blokas, smūgis. Apsisukam, apsiginam, smūgis. Blokas, smūgis. Tikiuosi, kad šitoje vietoje tikrai buvo sudėtinga. Na ir pabandome su jumis padaryti paprastesnį elementą. Mes iš anais apsisukom, pagrebėm už kaklo, atliekame smūgį keliu, pastatome koją į strižai rankos viršui, atliksime mostą vaibaitui, atsistojame į mabu ir sukamės į gumbų sėsinį. O šitą elementą pabandysim pakartoti šiek tiek daugiau kartų, kad jūs suprastumėt, kaip visa tai veikia. Taigi, mes baigiame taip, kad kairė koja priekį ir kairė ranka atliko smūgį.
mes stovame gumbu, apsisukom ir atliekam užgriebimą už kaklo. Vienas, smūgis keliu. Du, stovame ant vienos kojos ir koją statome įstrižai, rankos kyla į viršų į gynybinę poziciją. Atliekame mostą, stovėmės į mabų stovėseną ir sukamės į gumbų. Gerai, pakartojame dar kartą. Pasirašėm ir į, ar, sang, si, u. Gerai, grįžom, dar kartelį. Pasirašėm į, ar, sang, si, u. Puiku, dar kartą. I, ar, sang, si, u. Puiku. Na, daugkartinis kartojimas, kaip ir mokantis belę ką, mes tokiu būdu šlifuojame judesį. Pradžioje išmokstame bendrą piešinį, išmokstame judesių seką ir po to, suprasdami jo principą, kam jisai skirtas, mes pradedame jį šlifuoti. Tai pirmas šlifavimo etapas, tai yra tiesiog išmokti padaryti judesius vientisus. Antras etapas juos pradėti daryti greitai. Trečias etapas jau būtų padaryti juos stipriai. Na, o ketvirtas jau etapas būtų sujungti tai su emocinė būsena. Tai yra jau ta būsena, kurią žmogus treniruodamas, jisai ruošiasi kovai, kada jisai ruošiasi ekstremaliai situacijai. Ir jisai ją treniruoja kiekvieną kartą atlikdamas tą uolų, kiekvieną kartą atlikdamas smūgius. Jisai turi išmokti persijungti iš ramybės būsenos į kovinę būseną. Ir čia yra mūsų proto plastiškumas, kuris yra treniruojamas ir jisai leidžia mums suvaldyti situacijas ir adekvačiai reaguoti toj situacijai, kurioje mes esame. Taigi, pabandom pakartoti veiksmą tiesiog bent 10 kartų, kad mes truputėlį gautume tokį judesio pojūtį. Taigi pasirašėm, dar kartelį atsistojam, jūs jau jį susipažinot, na, o dabar pabandome truputėlį jį pagreitinti. I, ar, sang, si, u. Puiku. Dar kartelį dabar jį sulijėjom, kad viskas judėtų kaip viena banga. I, ar, sang, si, u. Puiku. Vienu veiksmu šiek tiek pagreitinam. I, ar, sang, si. Puiku. Dar kartelį. I, ar, sang, si, u. Puiku. Na ir padarome kelis kartus stipriau. Pasirašėm. Ip, ir darom iki galo. Dar kartelį. Aš duodu dabar jau tik pirmą komandą ir pabandom pakartoti visą veiksmą kartu. Pasirašėm. To. Puiku. Na ir dar vieną kartą užtvirtinimui. Pasirašėm. Ip. Puiku. Atsistojam, atsipalaiduojam trupučiuką, padarom kojas truputėlį plačiau, nugarą ištiesiame ir pasilenkiame į priekį, stengiamės alkūnėmis temtis link grindų, taip, kad jaustumėte ir nugaro įtempimą, ir kojas įtempimą. Ir šiek tiek pasilaikome. Pasilenkiam, atsipalaiduojam, įkvepiam giliai, iškvepiam. Pasilenkiam prie vienos kojos. Puiku. Pasilenkiam prie kitos kojos. Užsilaikom. Puiku. Labai gerai. Atsipalaiduojam. Šiek tiek prasukam dubenį. Į vieną į kitą pusę. Na, turbūt pastebėjote, kad yra pakankamai daug koordinaciškai sudėtingų judesių, kuriuos treniruojant mes ir ištreniruojam savo kūną. Mes gerinam savo koordinaciją, tai be abejo ir teigiamai įtakoja mūsų smegenis.
Na, jeigu jūs tai čia kažkas užsiminėjote ar cegun, tai jūs tikrai šitos dalykus turėtume, tikrai žinote. Na, o kuo galbūt skiriasi būtent šaulino ar tradicinių kovos menų stilistikoj, tai kad yra pakankamai daug staigių judesių, greitų judesių, yra grūdinimo elementai, kurie dar labai teigiamai įtakoja ir visą mūsų judamąjį aparatą, nes tuo metu, kada yra kontaktas, kada yra pastovus kažkoks smūgiavimas į priemonės, į letenas, į maišus, į vienas į kitą kūnas, tokiu būdu stiprėja mūsų kaulų audiniai, patys kaulai, stiprėja raišiai, sanariai visi, raumenys, jie tuo metu irgi išsimasažuoja ir tie tos raumenės skaidulos, kurios susiklyjuoja tarpusavė ir tampa nebe darbingos, jos vėlgi yra išlaisvinamos ir jeigu tai yra neužleistas procesas, jos atgaivinamos. Tai tokiu būdu mes gauname ir masažisto naudą, na ir be abejo tai, ko negautume turbūt tiesiog medituodami, tai būtent viso kūno paslankumas, judrumas, tvirtumas, na ir tai be abejo įtakoja ir mūsų sveikatą ir gerą savijautą. Taip pat, ką norėjom pabandyti šiandien, tai dar yra vadinamas, kadangi Šaulino vienuolynas ne tik tai kariavo, ne tik tai kovojo, bet buvo ir periodai, kada tikrai taikiai gyveno ir tobulinosi. Ir į Šaulino vienuolyną buvo kviečiami įvairių mokyklų atstovai, mokytojai, kurie galėtų su vienuoliais pasidalinti savo patirtimis, savo žiniomis, tokiu būdu keldami jų kvalifikaciją, jų įgūdžius. Ir šitoje vietoje be abejo buvo įtraukta ir sveikatingumo technikas. Ir viena iš jų norim šiandien pabandyti, tai yra baduadzin, tai yra aštuonios brokatos kraistės vadinamos, tai yra aštuoni kvepavimai. Tai mes su jumis galėsime juos irgi pabandyti šiek tiek. Na ir tokiu būdu jūs galėsite pajausti ne tik tais kovinę dalį, bet ir tą darbą su savimi. Taigi trupučiuką ištriname delnus. Pirštus truputėlį, kad rankos būtų šiltos, tikiuosi pas visus tie, kurie sportavo, jos ir taip šiltos. Rankas atpalaiduojam, šiek tiek nupurtom, kad atsirastų pojūtis pirštuose, delnuose, plaštakose. Rankas šiek tiek pajudinam, sutelkiam dėmesį į plaštakas, pradedame jausti virpesius galbūt, galbūt šilumos ar šalčio pokyčius, temperatūrinius, mūsų rankos padidėja. Pastatome pėdas kol kas tiesiai, pilvą šiek tiek dubinį palenkiam po savimis, makra žemyn viršų galvės ištempiamas, nugara lieka tiesi. Ir pradžioje mes įkvepiam, rankos virš galvos, susijungia delnai ir iškvepiam. Pakartojam kelis kartus, sujungdami judesį su kvepavimu. Gerai, ir pabandysime pirmą kvepavimą. Taigi mes įkvepiam, rankos kyla iki krūtinės, mes pritupiam, rankas apsukam, žiūrim į dangų ir stumiame rankomis tarsi keldami dangų ir leidžiame juos rankas į šonų, žemyn, iki bambos. Ir vėl įkvepiam. Apsukam rankas, iškvepiam. Įkvepiam. Apsukam rankas, iškvepiam. Dar kartą. Leidžiamės į mambų stovėsiną, įkvepiam ir iškvepiam. Ir dabar tarsi įtempinėjom lanką. Ištempiam ranką vieną,
Ir iškvėpinėjam, pernešam svorį atgal su iškvėpimu, tarsi taikomės į šaut strėlę į dangų. Ir keičiam ranką. Įkvėpiam ir su iškvėpimu taikomės į dangų. Ir dar kartą. Įkvėpiam. Pristatome koją, rankos nusileido. Įkvėpiam. Ir iškvėpiam. Sekantis, įkvėpiam, rankos kryžiuojasi. Ir viena ranka nuo saulės rezginio kyla į viršų, kita eina žemyn. Mes šitoj judesiu iškvėpiam. Ir kada rankos jau beveik išsitempia, mes sukamės dar pro nuleistąją ranką. Į vieną pusę, grįžtam ir darom įkvėpimą. Tuomet keičiam rankas ir iškvėpiam. Ir kartuojame veiksmą į kitą pusę. Įkvėpiam. Rankas sukryžiavom, sėdamės į mambu vėl, iškvėpiam. Rankos lieka ant kojų ir dabar su nugara įkvėpiam ir nugara leidžiasi, kojos sulenktos ir kiek galim žemiau, lietai nugara sukasi, pusę ratą daro, iškvėpiam ir grįžtame į tą pačią mambu stovėseną ir darome į kitą pusę, įkvėpiam. Ir leidžiame žemyn su iškvėpimu. Ir be abejo stengiamės, kad visą laiką mūsų dėmesys būtų sutelktas į judesį, į kvėpavimą ir jaustume, kad tai yra vientisa ir atliekame tarsi sujungtą. Po kol yra kvėpavimas, tol yra judesys. Įkvėpiam. Kojas pristatėme. Įkvėpiam. Iškvėpiam. Dar kartelį įkvėpiam ir vėlgi sekantis judesys, viena ranka kyla į viršų, kita leidžiasi žemyn su iškvėpimu ir pačiam gale mes stiebėmės į viršų. Po to vėl ranka leidžiasi žemyn ir keičiame, kartuojame tą patį su kita ranka. Iškvėpiam. Leidžiame žemyn, iškvėpiam, vieną ranką padarome į priekį, įkvėpiam ir su iškvėpimu keičiam ranką. Įkvėpiam.
Kojas pristatom. Įkvepiam, iškvepiam. Na ir tokiu būdu mes atliekame dar likusius du veiksmus. Mes, manau, kad šiandien galim šitoje vietoje sustoti. Patrinam delnus trupučiuką. Sugrįžtame į mūsų įprastą būseną. Na ir pabaigai noriu pakviesti visus padaryti vieną nedidelį prieš užduodant klausimus, padaryti vieną nedidelį žaidimą. Taigi padarom visi kumštį, padarom visi delną, na ir pabandome pakeisti. Kumštis, delnas. Na ir tie, kurie treniruojasi kovos menais, ypatingai šaulino, Cuan, taigi mes labai daug kartojame koordinaciškai tokių smagių judesiukų, kurie lavina mūsų. Taigi mes turime šitoje vietoje ištreniruoti teisingą kumštį, tai yra visų pirma taip, kad būtų pirštai suvinioti, užspaustas pilnai ir nykštys ant pirmo antro piršto. Na, o delnas turi būti taip, kad nykštys ir visi pirštai būtų suklijuoti. Ir tuomet mes padarom kumštis žiūri į dangų, o delnas žiūri į kumštį. Ir pakeičiam. Viens, du. Pradžioje atliekame lėtai, treniruodami savo protą ir smegenis. Na, o po to turime padaryti kiek galim greičiau. O matau, kad Margarita visai neblogai sekasi. Visai smagu. Taip. Tai jeigu yra kažkokių klausimų, tai tikrai manau, kad galima pabandyti atsakyti juos. Kažką galbūt raštu atsakysim. Ačiū labai, Deividai, už įdomią pažintį su Šaulino vienuolyno kovos menais. Tai laukiam dabar klausimų. Galite užduoti žodžiu, galite užduoti raštu, kaip jums patogiau. Aš tuo pačiu pasinaudojama proga, kad kol kas galvojami klausimai, noriu paklausti, čia čigongo judesiai buvo. Irgi Šaolino vienuolyno, ar čia kokios mokyklos, nes truputėlį kartojosi tai, ką mes mokėmės. Tai turbūt reikia suprasti, kad aplamai ušų visas, tai ir čigongas reiškia, ir tai či, tai yra tas pats ušų. Tai judesiai yra iš tikrųjų labai daug, kur yra panašių ir nu, tikrai galima rasti daug panašumų. Bet tai, ką mes darėme dabar, tai yra grinai Šaolino technika. Ir kaip yra, sakysim, tai čia yra vat, ilgi tenais 24 ar tenais 48 formos ir taip toliau. Tai yra panašus ir Šaulino, yra panašios ir Šaulino formos, tai jos jau kitaip vadinasi. Mhm. Aišku. Klausia, kur mokytis? Taip, kur mokytis. Tai tikrai galite užeiti į šaulin.lt, tenais yra grafikai, vietos parodytos, yra, tai ten galite surasti visas vietas. Tai šiuo metu vyksta užsiėmimai Olandų gatvėje, laukia dabar mes darome treniruotės, yra treniruotės Baltupiuose nu, ir kitose Vilniaus vietose, čia priklauso nuo amžiaus grupės, nes yra skirtingos amžiaus grupės, yra vaikams, yra suaugusiems labiau, yra paaugliams, tai tikrai galite užeiti, va matau jau nuorodą atsirado ir pas mūsų čiate, tai galite tenais pasižiūrėti ir jeigu bus klausimai, tai ten yra telefonai, tikrai galite pasiskambinti ir bus tikrai atsakyta viskas. Ačiū. Ar dar turim klausimų? Iš tikrųjų, turbūt visi pavargę po tokios treniruotės. Taip, turim klausimą. Deividai, ar matot jūs klausimą, ar ne? Na, matau, kas iš ušų stilių atsirado pirmiausiai, kas po to. Tai tų stilių Kinijoje yra, nu, turbūt tūkstančiai. Ir kuris iš jų yra pirmas, kuris paskutinis, nu, čia turbūt labai sudėtingas būtų klausimas, manau, ir istorikam būtų. Tai, bet turbūt tomai, diskutuotina, nes Tomas atsakė, kad taip įmanoma. Taip įmanoma, taip, kas anksčiau, nu, bet tada jau reikėtų turbūt žinot konkrečiai, kuriuos stilius žmogus norėtų palyginti, ką su kuo palyginti. Nu, tai va, tą patį matau ir parašė Tomas. Žodžiu, reikia konkretizuoti klausimą. Man tai, jeigu konkretizuotumėt. Na, tai lyginant tai čia ir Šaulinciuan, tai manau, kad čia, Toma, jeigu gali parašyk, tu tikrai šitą klausimą labai daug nagrinėjai ir buvai ir tai čia įkūrimo vietoje.
Kadangi Tomas istorikas, tai jisai labai mėgsta tuos istorinius faktus ir archeologinius tyrimus, tai šitai vietai, manau, kad tikrai galima tuo remtis jau. Tai Tomo atsakymas yra Šaolinas. Taip. Šaolino stilius. Kad Šaolin prieš 1500 taip. Atsirado, o tai čia 300 maždaug. Mhm. Taip. Ačiū Tomui. Ar dar turim klausimų? Gal dabar uždėti demonstracinį vaizdo klipą pabaigai? O, tai būtų visai smagu. Taip, gal po to dar turėsim kokį klausimą, tai aš tada dabar pasidalinsiu video. Kaip tik mes buvo filmuotas prieš metus laiko, praeitą vasarą, tai tikrai jisai dar šviežias, gražus. Ir atvaizduoja tai, ką mes darome Lietuvoje su būtent All right.